Labą dieną. Šiandien vėl kalbame apie estafetinį bėgimą. 4 po 100, kaip matote, moteris. Į startą merginos atsistoja, įsispyrė į atsparas. Yra duodama komanda į vietas, dėmesio pakylama ir marš pradedama bėgti. Kiekvienas sportininkai bėga savo takeliu. Perdama lazdelė yra iš kairės į dešinę ranką ir iš dešinės į kairę. Perdavimo nuotolis yra iki pažymėtos linijos ant takelio. Jeigu sportininkas išbėgo už jo, jos yra diskvalifikuojamos. Dar reikėtų žinoti, kad čia būtent matėte klaidą, sportininkė perdavė lazdelė ne ta ranka ir to pasekoje užkliuvo už kojos prieki bėgančios savo draugės, komandos draugės ir griuvo. Na, tokių atsitikimų būna, kad iškrenta lazdelė, tai taip pat būna klaida didelė ir komandai be bejonės tai nesuteikia didesnės persvaros. Dar kartelį pažiūrėkime sulėtintai. Labai greita estafetė, labai greitos sportininkės surinkamas į komandą. Matote, kaip perdomis vyksta iš dešinės į kairę ranką. Ir perdavimas vyksta iš kairės į dešinę ranką. Sulėtintai labai gerai matosi. Ir čia matote klaida griuvimas. Taigi, matėme labai gražų bėgimą. Bėgama iki pat finišo linijos. Ačiū uždėmesi ir pasimokykime iš šių bėgikių.